Prie Japonijos ambasados Vilniuje skambėjo šūkiai "Gėda Japonijai" ir "Laisvė delfinams". Taip lietuviai susivienijo su pasaulio gyvūnų teisių gynėjais, kovojančiais prieš delfinų skerdines Japonijoje. Įspėjame, kad kai kurie vaizdai gali šokiruoti. Ei, Japonija, ką pasakysi, kiek delfinų dar nužudysi? Ei, Japonija, ką pasakysi, kiek delfinų dar nužudysi? Šitaip prie Japonijos ambasados Vilniuje gyvūnų teisių gynėjai protestuoja prieš kasmetinės delfinų skerdines Japonijos Taidžio vietovėje. Už tai, kaip atrodo ir pačios pasipiktinimą visame pasaulyje keliančios žudynės. Masiniai protestai prieš nuo seno Japonijoje vykdomą delfinų medžioklę rengiami daugelyje pasaulio miestų – Jungtinėse valstijose, Vokietijoje, Australijoje, Didžiojoje Britanijoje. Delfinai yra skerdžiami ir paimami į nelaisvę, laikomi mažose delfinariumuose, treniruojami kaip kokie šuniukai ir tada parduodami visom pasaulio šaliom. Tas mus labai piktina. Mes tiesiog solidarizuojame su kitais pasaulio aktyvistais. Ir mūsų tikslas yra parodyti Japonijai, kad mes nepritarėme delfinų skerdynėms. Tačiau nepaisydami pasaulio kritikos, japonai ir toliau laikosi savo tradicijų. Čia kaip ir kasmet rugsėjo-kovo mėnesiais šitaip krauju pasrūva Taidžio pakrantės. Delfinams paspendžiami spąstai, žvejai po vandeniu vieną į kitą daužo metalinius stulpus, kad sutrikdytų itin jautrius delfinų jutimo organus. Tada juos lengviau suvaryti į seklią įlanką. Čia dauguma jų išleidžia paskutinį atodūsį. Gaila delfinų, reikia laisvės visiems ir delfinam dabar reikia laisvės, reikia jiem palaikymo. Čia geriau negu sėdėti namie, sudėjus rankas ir nieko nedaryti. Tai geriau eiti ir daryti kažką, nors minimaliai. Nepaisant to, kad yra daug visokių tyrimų, kad delfinai yra pakankamai protingi, nepakankamai protingi ir jie vis tiek vadovaujasi su tom nežmoniškam tradicijom. Tai yra nežmoniška, mes turime išmokti gerbti gyvybės formas, visas gyvybės formas. Tai yra vienas iš pavyzdžių, kai yra kasdien nužudoma tūkstančiai gyvūnų. Iš užspeistų į kampą kelių šimtų gyvūnų dalis už solidžias sumas parduodami į akvariumus ar jūrų parkus, kiti išskerdžiami žiauriausiais būdais ir parduodami mėsai. Gailesčio nesulaukia nei jaunikliai, nei jų mamos. Šis kruvinas verslas kasmet žvejams atneša milijonus dolerių. Japonijos valdžia tikina, kad tai tiesiog gili tradicija, o pasaulis per daug jautriai reaguoja. Esą šiems žinduoliams nėra grėsmės išnykti. Tačiau delfinų gynėjus toks pasiteisinimas dar labiau erzina. Ši medžioklė prasidėjo 1969. Tai mano tėvai yra senesni negu šita tradicija. Tai toks pasiteisinimas mūsų visiškai netenkina. Žudynės Taidžiai dienos šviesai iškilo prieš 5 metus pasirodžius dokumentiniam Oskaro apdovanotam filmui Įlanka. Atlikus apklausas paaiškėjo, kad apie šią tradiciją iki tol nieko nežinojo net 95% japonų. Skaičiuojama, kad per vieną medžioklės sezoną į nelaisvę paimama arba mėsai nužudoma nuo 1000 iki 2000 delfinų. Danijai priklausančiose Fererų salose taip pat tebevyksta žiaurios delfinų ir banginių skerdynės. Esą nužudęs tokį didelį žinduolį, jaunuolis tampa vyru.